Aš taip pat esu kaip Seimo narys ir mano rinkėjų dalis yra lazdiniečiai, karoliniškiečiai. Tai galiu tikrai paliudyti, kad Vilniuje, Jočionyse, Gariūnuose pastačius tas dvi arba vieną šiukšlių deginimo gamyklą, vėjų kryptis yra tokios, kad tikrai tie teršalai sklis ne tik į Lazdynus, bet ir dar toliau į Karoliniškes ir dar toliau į Viršuliškes. Tai iš tikrųjų mes negalime tapti įkaitais atliekų verslo grupuočių ir jų įtakotų politikų. Tai yra labai labai blogai. Atliekų verslas savaime nėra nieko blogo, tačiau tai, kaip jis daromas Vilniuje, yra tiesiog nusikalstama. Yra pažeidžiama valstybinė politika, kuri šiuo metu yra formuojama. Šiuo tuo pat metu, kai mes dabar čia susirinkę kalbamės, aplinkos ministerijoje darbo grupė, kurioje yra ir mūsų Žaliųjų partijos du atstovai, baigė derinti ir parengti valstybinį atliekų tvarkymo planą. Pagal tą planą Vilniuje nėra jokios šiukšlių deginimo gamyklos. Pagal tą planą Lietuvai užtenka vienos šiukšlių deginimo gamyklos, kuri jau yra Klaipėdoje. Priduriant, kad dar yra šiukšlių deginimo, atliekų deginimo gamykla Akmenėje, akmencemento gamykloje, kaip antrinė funkcija, tai Lietuvoje tiek šiukšlių neatsiras, kad sudegintume vien tose dviejose. Tai ar mes norime tapti šiukšlės importuojančią šalimi? Galbūt verslas ir jų įtakoti politikai ir kai kurių įtakingų rūmų patarėjai gal to ir nori, bet mes, žmonės, vilniečiai, bendruomenio atstovai ir aš kaip jūsų Seimo narys tikrai to nenorim. Pagal tą atliekų planą, kuris yra baigiamas rengti, Lietuvoje turėtų būti 10 mechaninio biologinio apdorojimo gamyklų, tai yra moderniai įrengtų rūšiavimo gamyklų, kurios atskirtų antrinės žaliavas ir virtuvės atliekas. Kaip čia minėjo bendruomenės atstovas, iš virtuvės atliekų būtų gaminamas kompostas arba biodujos ir efektyviai panaudojimas jas deginant. Antrinės žaliavas panaudojimas kaip antrinės žaliavas. Ir tik labai nedidelė dalis atliekų, kurių neįmanoma perdirbti arba iš jų padaryti kompostą, iš jų būtų gaminamas vadinamasis antrinis kuras, kurį ir galima būtų deginti tose dviejose gamyklose Klaipėdoje ir Akmenėje. Taigi jokio poreikio statyti naują gamyklą nėra, tai yra verslo atskirų grupuočių interesai ir atskirų politikų jų įtakotų sprendimai. Ir tiems mes turime pasakyti gėdą.